Sveikinam visus klausytojus. Grįžtame į eterį. Su jumis draugystės laida. Kitokie pasikalbėjimai su šventaisiais. Noriu priminti, kad su mumis šiandien studijoje yra labai nuostabi šventųjų kompanija. Šiandien pas mus vieši šventasis Ignotas Antiochietis, šventasis Laurynas, šventoji Angelė Meriči, šventoji Joanna Pranciškas Šantelietė ir šventoji Kotryna Genujietė. Šventasis Laurynai, kiek pasakojate bei paliudijot, tai jūs Romos perfektui parodėt vargšus ir pateikėt kibrokštą teikdamas, kad tai yra tikrasis bažnyčios turtas. Aišku, Romos perfektas sureagavo ir jūs įmesdino į kalėjimą. O kaip ten viskas vyko toliau? O po to buvo kankinystė. O kokia buvo jūsų kankinystė? Kaip jį atrodė? Jeigu gerai prisimenu, tai vyko 258 metais, rugpjūčio 10 dieną. Supratau, o gal jūs žinote, kokia žmonių buvo reakcija? Nežinau, bet gal man Dievo padovanotoji kankinystė žmonėms padarė tiesiog didžiulį įspūdį ir turbūt virto galų galiausiai legenda. O tarkim, kaip reagavo Kristus vietininkas žemėje, tai yra popiežius? Popiežius Damazas, mini botagus, budelius, liepsnas, kaitrės žaries, tik tą žinau. O gal galite pateikti daugiau detalių iš jūsų padovanotos kankinystės malonės? Na kągi, buvo paguldytas ant grotų virš žaryjų, dalyvaujant imperatoriui Decijui. Kankinamas, taip jau pasakiau imperatoriui, tu apskrūdinai mano vieną šoną, dabar apversk mane ant kito, kad galėtum valgyti gerai iškeptą. Dar vienas akibrokštas Romos imperijai. Jūsų meilė Kristui ir bažnyčiai buvo patvirtinta ant įkaitusių grotų. Šalia manęs yra šventoji Angelė Meriči. Jūs minėjote, kad jums labai rūpėjo kuklumas ir nulankumas. Visai priešingos vertybės renesansų epokos mąstysinai. Išdavėte savo svajonę. Berods, jeigu gerai supratau, tai turėjot troškimą nukeliauti į šventąją žemę. Bet kaip jūsų gyvenimas klostysi toliau? Mano gyvenimo reikalai pasisuko netikėtą linkmę. Įstojau iš šventojo Pranciškaus Asižiečio trečiąjį reguliarijį ordiną. O kaip buvo su jūsų svajonė nukeliauti į šventąją žemę? Ar ši svajonė išsipildė? Taip, mano svajonė išsipildė. Bet įvyko vienas dalykas, kurį sunku imti ir tiesiog paaiškinti. O tai kas nutiko? Kai palikau savo gimtąjį De Senzaną, staiga nepaaiškinamų būdų ėmiau ir apakau. Būdama akla atvykau į šventąją žemę. Negalėjau pamatyti tai, ko visą laiką taip troškau išvysti. Reikėjo pasistengti tikėjimo akimis. Negalėjau pamatyti net šventojo kapo. Turbūt jūs labai nusivylėt. Visai ne. Paguoda atėjo iš viešpaties Kristaus Jėzus. Jis davė man regėjimą. O koks tai buvo regėjimas? Viešpats atskleidė man daugelį būsimojo gyvenimo dalykų. Gal galima konkrečiau? Man prieš mano aklas akis iškilo ilgi žemėje prasidedantys laiptai, kurie siekė dangaus skliautą. Virš tų laiptų buvo būrys mergaičių. O kaip manot, ką tai galėtų reikšti šis Dievo jums padovanotas regėjimas? Dievas dovanoja supratimą. Aš tai supratau, kaip raginama savo gyvenimą pašvesti mergaitėms, kurios negalėjo gauti tinkamo išsilavimo. Matote, tuo metu, kai aš gyvenau, nebuvo kažkokių mokyklų ar institutų. Tik turtingoji buržuazija ir kilmingieji ponai galėjo savo tai nebuvo kažkokių, galėjo tai savo leisti, nusisamdyti, mokyti savo dukroms. O ką daryti neturtingoms merginoms? Paminėjot kilminguosius. Supratome, kad merginoms buvo samdomi brangiai kainuojantys mokytojai, o kai buvo su vaikinais, gal jūs ką nors apie tai žinote? Su vaikinais buvo kitaip. Iš anksto buvo rengiami kariniai, diplomatiniai ir bažnytiniai veiklai. Iš tikrųjų, yra labai įdomi patirtis, nors žvelgiant žmogiškai, tai yra nelaimė, bet Dievas iš blogio išspaudžia gėrį. Brangus kitokių pasikalbėjimų su šventaisiais klausytojai. Gretinai manęs yra labai įdomi šventoji, tai Kotryna Genujietė. Kiek supratau jūs, tai jūsų gyvenimas buvo nelabai nusisekusi santuoka, bet ar kažkas buvo
tokio nepaprasto, kas įstrigtų ilgam jūsų patirtyje? Buvau apdovanota atsivertimo malonė. O kada tai vyko ir kaip viskas tai įvyko? Tai buvo patirtinis dalykas, išgyventas 1473 metais, kovo 20 dieną. Atėjus į Švento Benedikto bažnyčią ir malonės Dievo motinos vienuolyną atlikti iš pažinties ir atsiklaupusi prieš kunigą, mano širdis buvo sužeista neapsakomos Dievo meilės. Taip aiškiai išvydau savo varganumą ir trūkumus ir sikiu pajautų tokį Dievo gerumą, kad kone nualpau. Yra sakoma, kad atsivertimas žmogus sukrečia. O kaip buvo su jumis? Mane sukretė savęs, savo liktolinio gyvenimo ir Dievo gerumo pažinimas. Iš šio patyrimo gimė apsisprendimas, pakeitęs visą jos gyvenimą. Viskas buvo palydėta šiais žodžiais. Daugiau jokio pasaulio, jokių nuodėmių. O kaip jūs elgėtės šių žodžių akivaizdoje? Tada pabėgau nutraukusi išpažintį. Grįžau namo, pasitraukiau nuo šalinę patalpą ir ilgai verkiau. Ta akimirka buvau pamokyta, kaip melstis suvokiau begalinį Dievo meilę man. Nusidėjėliai, išgyvenau dvasinę patirtį, kurios nepajėgiau išsakyti žodžiais. Ar viskas tuo pasibaigė? To viskas tikrai nepasibaigė. Būtent tada man pasirodė kenčiantis, kryžių nešantis Jėzus, koks dažnai vaizduojamas šios šventojoje ikonografijoje. Kažkaip viskas čia labai sudėtingai skamba. Nejaugi jūs visą laiką lindėjote savo namuose? Nieko panašaus. Po kelių dienų grįžau pas kunigą pabaigti tai, ką buvau pradėjusi, bet nepabaigiau. Reikėjo atlikti nuoširdžią išpažintį. Bet čia dar ne viskas. Labai čia viskas subtilu. Taip prasidėjo išskaistinimo gyvenimas. Ilgą laiką vertės mane kęsti nuolatinį skausmą dėl padarytų nuodėmių ir atgailauti bei aukotis, kad parodyčiau savo meilę Dievui. Eidama šiuo keliu, vis labiau artėjau prie viešpaties, kol pasiekiau tai, kas vadinama vienybės gyvenimu. Tai yra gilios vienybės su Dievo santykiai. Mano siela vedė ir augdė švelni meilė, Dievo davusio man viską, ko reikėjo. Atsidaviau į viešpaties rankas, kad beveik 25 metus gyvenau nejausdama jokio kito kūrinio poreikio, tik mokama ir vadovaujama Dievo. Mano maistas pirmiausia buvo nuolatinė malda ir kasdien priimama šventą komuniją. Anuo metu tai buvo neįprasta. Tik po daugelio metų viešpats davė man kunigą, kad rūpintųsi mano sielą. Tai, ką jūs mums dabar liudijate, yra kažkas tai, kas praturtina. Sakyčiau, kad net labai praturtina. Ačiū. Brangus klausytojai, kito žmogaus dvasinė patirtis yra mūsų dvasinio augimo akstinu. Na pavyzdžiui, dabar prieš mane yra šventasis Ignotas Antiochietis. Kaip jau supratau, tai jūs šventasis Ignotai turėjote gyvą santykį su apaštalais, bet koks buvo santykis su to meto valdžia? Imperatoriaus Trajano laikais, tai yra maždaug nuo 98 iki 117 metų, na, tiksliai nepamenu, buvau suimtas ir išsiųstas į Romą. Na, va toks mano santykis su ta tuometinė valdžia. Su tuometinė gyvenimo sparta iki Romos ilgas kelias. Ką veikit tos kelionės metu? Keliaujant į Romą rašau laiškus. O, laiškai, įdomu. Kiek laiškų parašėte ir kam jį buvo adresuoti? Parašiau 7 laiškus Romos ir Mažos Azijos miestų krikščionių bendruomenė. Juk pasaulis margas, tai ir bendruomenės turbūt buvo sudarytos iš įvairių tautybių žmonių. Tie laiškai buvo skirti romiečiams, efeziečiams, magneziečiams, smirniečiams, trealiečiams ir filodalgiečiams. Oho, bet ar jūs nerašėt laiškų hierarchams? Buvo vienas labai svarbus laiškas. O koks to laiško adresatas? Jis buvo skirtas vyskupui šventajam Polikarpui. Ar galite trumpai papasakoti apie tų laiškų turinį, koks jis buvo? Savo laiškuose Mažosios Azijos krikščionių bendruomenėms ypatingai pabrėžiau bažnyčios vienybės ir santarvės svarbą, nes tik vieningai paklūstant
vyskupui ir gerbiant dvasininkus, bei sutartinai švenčiant Eucharistiją išlaikoma vienybė su Jėzumi Kristumi ir Dievo Tėvu. Reikia klausyti vyskupo, kaip Jėzus Kristus klausė Tėvo, o kunigų taip kaip apaštalų. Reikia gerbti diakonus kaip Dievo įstatymą. Tik ta Eucharistija turi būti laikoma teisėta, kuri atliekama vyskupo ar jo įgaliotinio. Ten, kur ateina vyskupas, tai gal būna ir bendruomenė. Panašiai kaip ten, kur Jėzus, ten ir katalikų bažnyčia. Kas gerbia vyskupą, yra Dievo gerbimas. Kas daro ką nors be vyskupo, tarnauja velniui. Tai yra susijęs su hierarchais. O kaip yra su bendruomenė? Kalbant apie bendruomenės klausnumą ir pagarbą vyskupui, laiške efeziečiams apibūdinau kaip dievišką harmoniją. Berods taip parašau. Jūsų garbos dievo vertas presbiteratas suderintas su vyskupu kaip gitaros stygos. Todėl jūsų giesmėje Jėzui Kristui skamba santarvė ir darni meilė. Tegul tampa vyras po vyro choru, vienu balsu gėdančiu tėvui per Jėzų Kristų, kad jis išgirstų bei pažintų iš jūsų gerų darbų, jos esant jos sūnaus narus. O kaip yra su vienybės problema bažnyčioje? Bažnyčios vienybė yra tarsi Kristaus sužadėtinis skaistumas. Ypatinga reikšmė teikiau bendruomenės maudai. Berods laiške rašiau taip. Jei vieno ar dviejų žmonių bendra mauda turi tiek galios, tai kokia galinga turi būti vyskupo ir visos bažnyčios mauda? Nuskambėjo klausimas, bet jame glūdi ir teiginys. Bažnyčios vienybė yra nuoroda į josios vieningumą ir visuotinumą. Labai giliai jūs čia kapstotės. Smegenys užkaito, bet vienu ir kitu atveju tai yra stimulas mūsų klausytojams permastyti. Kaip reikėtų žvelgti į bažnyčią? Iš tikrųjų, geras pastebėjimas ir puikiai išryškinta požiūrio problema skatinti gilesnius apmąstymus. Brangus kitokių pasikalbėjimų su šventaisiais klausytojai, labai noriu jūs pakviesti ir permastyti tai, ką pasakė šventasis Ignotas Antiochietis. O mes gal keliaukime toliau. Man labai knieti paklausinėti šventąją Joaną Pranciską Šantalietę. Jūs buvot atsidavusi artimo meiliai, mylėjot vargšus. Jūs išsikelėt į Montelato, susidūrėt su pikčiurno tarnu. Kaip jūsų gyvenimas rutuliojasi toliau? Viskas klostėsi labai įdomiai. 1604 metais per gavenę aplankiau savo tėvą Dižonę. Beje, šiame mieste šventas Pranciškus Salezas melsdavosi šventojoje koplyčioje. Dėka šventosios dvasios veikimo atpažinau, jog tai vadovas, kurį buvau regėjusi vizijoje ir pavedžiau save jo globai. Dievas žmonės suveda, o tarp jūsų ar buvo kokių nors dvasinė draugystė? Tuomet prasidėjo pasigėrėtinas susirašinėjimas tarp manęs ir švento Pranciškaus Salezo. O ar tie laiškai išliko? Deja, dauguma laiškų neišliko, nes sunaikinau juos po šventojo vyskupo mirties. Priežasčių neklauskit, taip tiesiog reikėjo. Gerai, gerbiam jūsų valią, bet jūs turėjote vaikų, kaip jūs elgėtės su jais? Kai užtikrinau ateitį savo vaikams, išvykau į Ansi, kur Dievas kvietė mane įsteigti vizitiečių kongregaciją. Į šią misiją pasiėmiau dvi dukteris su savimi, nors viena iš jų buvo ką tik ištikėjusi už Torino barono, Pranciškaus Salezo brolio. Jūs paminėjot vizitiečių vienuolinį ordiną. Gal galite plačiau apie tai papasakoti? Vizitiečių kongregacija buvo kanoniškai įsteigta Ansi per švenčiausiosios trejybės sekmanį 1610 metais. Šis vienuolinis ordinas praktikuojamų visose to meto vienuolynuose. O jūs šį ordiną įsteigėt be niekino pagalbos? Ne, darbavomės keliesi. Dievas, šventas Pranciškus Salezas ir aš. Pranciškus Salezas labai troško pamatyti įsikūnijant jo branginamą metodą einant šventumo keliu. Jo esmė buvo ta, kad žmogaus noras sutaptų su Dievo valia. Galite konkrečiau papasakoti, paaiškinti?
Šventas Pranciškus Salezas nuolat primindavo, kad reikia pavesti savo sielą, širdį, troškimus Dievui ir visuomet ieškoti Dievo valios. Skamba kaip šventumo receptą. Dievas davė malonę matyti, kaip pildosi ir klesti mūsų svajonė. O kiek šiame vienuolinėme ordine buvo sesučių vienuolių? 1622-aisiais, jau artinantis Švento Pranciškos Salezo mirčiai, vienuolyje turėjo 13 namų, o jam mirus netrukus jų buvo 86. Skaičius augo iki 164 namų. Dievas pasėjo sėklą, ją laistė ir užaugino. Dievas kalbėjo per juos.